Gerbėjai Zakristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį vasario 18 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Gerbėjai Dievo Tėvą ir Sūnų Šventąjį Dvasią. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kurs pašventinai gavėnės susilaikymą, tu sielas į išganimą vedi per šventą pasniką. Bažnyčia kvieska atgailą ir būk iš šio laiku su ja, parpuolę melžiame knipsti, nuplauk kaltės, nors neverti. Piktybių mūsų neatmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šioliai nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmės skubėtume velykų švęsti slėpinio. Trybė gailestingąją pasaulis visą šlovina. Malonėje atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Viešpas mano užuovėje ir mano gelbėtojas, juo pasikliauju. Viešpas mano užuovėje ir mano gelbėtojas, juo pasikliauju. Tebūna šlovinamas viešpas, uola manoji. Jis lavina mano ranką kautynėms, o mano pirštus karybai. Jis mano užuovėje ir pilis apsauginė, mano gelbėtojas, mano tvirtovė. Skydas, kuriuo pasikliauju, tai jis atiduoda tautas man valdyti. Viešpatie, kasgi žmogus, kad jis tau rūpi, kas tas mirtingasis, kad tu juo domiesi. Jis tėra tarsi vėjo gūsis, jo dienos lyg dingstantys šešėliai. Viešpatie, praplėšk dangaus skliautą ir nuženki, kalnus paliesk ir jie jums rūkti. Svaidyk žaibus, išblaškyk mūsų priešus, laidyk savo strėlės, priversdamas juos bėgti. Išties kranką iš aukštybių, mane išvaduokiai, ištrauk iš vandenų galingų, iš svetimų į rankos. Jų burnos melagysčių pilnos, dešinę jie kelia, kad kreivai prisiektų. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats mano užuovėje ir mano gelbėtojas, juo pasikliauju. Laiminga tauta, kurios Dievas tai viešpats. Laiminga tauta, kurios Dievas tai viešpats. Tau Dieve naują giesmę giedosiu, dešimtį arfą tau grosiu. Tau, kuris teiki pergalę karaliams, savo tarną Dovydą gelbsti. Išgelbėk mane nuo žmogaus kalavijo. Išlaisvink iš svetimųjų rankos. Jų burnos melagysčių pilnos, dešinę jie kelia, kad kreivai prisiektų. Te auga mūsų sūnus, lyg sodinukai, gerai prižiūrėti nuo pat jaunystės, o mūsų dukros, kaip šaunios kolonos, išdalintos rūmams papuošti. Te būna svirnai, kupini visokio derliaus, tūkstančiais te veda mūsų avis. Net dešimtims tūkstančių ganyklose te gausėja, te būna aprūpinti mūsų galvijai. Miesto sienų tegul nieks nepralaužia, tremtis te neužklumpa, dejonės gatvėse net ten aidi. Laiminga tauta, kuriai šitaip sekas, laiminga tauta, kurios Dievas viešpas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Laiminga tauta, kurios Dievas tai viešpas. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas ir karalystė. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas ir karalystė. Dėkojame tau viešpatį, visagali Dieve, kuris esi ir kuris buvai, kad pasiėmėjai savo didžiąją valdžią ir ėmėjai viešpatauti. Tautos iširdo, tačiau atėjo tavo rūstybės laikas, metas teisti mirusius, atsilyginti savo tarnams, pranašams ir šventiesiems, ir visiems, mažiems ir dideliems, bijantiems tavojo vardo. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas, galybė karalystė ir jo mesijo valdžia. Nes išmestas mūsų brolių kaltintojas, skundės juos mūsų Dievui dieną ir naktį. Bet jie nugalėjo jį avinėlio krauju ir savo liudijimo žodžiu. Jie nebrangino savo gyvybės ir nebijojo mirti, todėl džiugaukime dangus ir jų gyventojai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai.
kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas ir karalystė. Būkite klausnus Dievui, priešinkitės velniui ir jis bėgs nuo jūsų, artinkitės prie Dievo ir jis artinsit prie jūsų, nusimazgokite rankas nusidėjėliai, nusivalykite širdis besiblaškantieji, nusižeminkite prieš viešpatį, tai jis jūs išaukštins. Maldauju viešpatį pasigailėk manęs. Maldauju viešpatį pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk mane. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatį, pasigailėk manęs. Kas pražudys savo gyvybę dėl manęs, sako viešpats, tai išsaugos jam žinajam gyvenimui. Kas pražudys savo gyvybę dėl manęs, sako viešpats, tas išsaugos ją amžinajam gyvenimui. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvilgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kas pražudys savo gyvybę dėl manęs, sako viešpats, tas išsaugos ją amžinajam gyvenimui. Gailestingasis Dievas apšviečia mus šventąją dvasę, kad spindėtume teisumo bei tikėjimo darbais, šlovinkime jį ir prašykime jo viešpatie, atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Viešpatie, atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Viešpatie, visokio šventumo šaltinį, Eucharistijos liepinį, vyskupus, kunigus ir diakonus dar glaudžiau, sujung su Kristumi, kad nuolat jie savyje gaivintų rankų uždėjimų gautą malonę. Viešpatie atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Tikinčiuosius mokyk vertai ir veikliai artintis prie tavo žodžio ir Kristaus kūno stalo, kad gyvenimo ir elgesio jie atspindėtų tai, ką priima tikėjimu ir sakramentais. Viešpatie atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Savo malonę skatink mus atpažinti tavo sūnaus krauju atpirktųjų kilnumą, kad galėtume savo brolių ir seserų sąžinės laisvę. Viešpatie, atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Išmokyk žmonės pažaboti besaikį žemės gėrybių geismą ir padėti vargstantiems. Viešpatie, atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Pasigailėk tikinčiųjų, kurios šiandien pasišaukė iš šio pasaulio ir apdovanok juos amžinąją laimę. Viešpatie, atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Trumpai tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, atgaivink Kristaus atpirktąją tautą. Dieve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. Teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Mūsų veiksmus viešpatie, savo įkvėpimu pradėk ir pagalbą lydėk, kad tu būtum kiekvieno mūsų darbo pradžia ir pabaiga. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kuris būdamas Dievo su tavimi ir šventąją dvasę gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpas mūsų te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai į gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.